Viskas, ko reikia, tai puikiai nusiteikti. Ir gerai praleis laiką. O, gražuolis. Eik, eik. Gerulis, maladės. Nu, jau toks neblogas. 6-700. Nu va, baigiam žvejybą. Svėrimai. Ne tiek ir mažai. 10-10 kg. Ja. Turim bonusiuką. 6-6 kg. Pasislėpė. Va. Vieną geltoną turim. Auksinis. Ai, kiek šito plakio. Karšio plakio. Nu ką, slavos? Biški kažką sugaudžiu. Net nori sugaudžiu. Atsirinkau pagaliau kablį ir gavosi kažką pagauti. Tave jie biškis. Kažkaip įdomiai čia. 3-9-4. Na. Matai, biški nuvarvo. Aha. Na. 30. Į tą pusę. Ne, taip sulimpo negu pas mane. A, nu gal panašiai. Kaip ir gerai atrodo. Biškį numetu 3 metrų, įtraukiant kelis metrus patraukus. Krioklynas? Krioklynas. Šiaip geriau. Ant to krioklyno šiaip ir geriau sėst. Geresnis. Mhm.
gražesnis. Pas mane antras geras. Nu jėmiau, gerai. Gleti žolės. Aš jau atpalaidu. Šešė. O padėk man tu mane išimti. Kros. Opa, bonusas. Gerulis. Sargi meškeri. Kai jis tvėrė, blė. Nu. Kai gražu mane. Ar taip atrodo, ar čia nebekimba jau? Pirmais... Ne, jau raminas, iškeli raminas. Pirmais buvo geriau čia.
O dabar taip... Sustoja. Yra jaučiu. Jo. Jau prarijo gerai. Blum, blum.
Bet aš negirdžiu, kad taip kiti gerai permetinėt, nu žinai. Kaip turi būti? Zonį turi nugalėti. Trys zonos. Iš vienos zonos jau čia pavinėtų. Kažkas antra zona, kažkas trečia. Tai iš zonos tai paprizai? Paskui iš tų trijų, aišku, nu, renka pagal svorį. Paskui vietų užimimo, atrodo, čia taip bus. Nu vis tiek didžiausias svoris laimė, kad ačiū pirmą vietą. Taip ir suprantu. Tas man irgi. Ateik čia delfinas. Kur ten aičiai? Aikta. Čia dabar žaliu kokiu tai šiką. Visą mane apšiką žaliu. Nu jo. Ten, kur po dešinę sėdi, vandenį. Va ten jie, aš manau, kad tai irgi gerai taško. Tai, kad manau, reikia tempo gal palaikyti. O, geras. Šitas tai geras. Šitą jau ruošk. Nu, ai. Bliau, ten koks geras buvo. Nu, kaip vakarykštis kažkas tokio. Bumt, bumt. Gal per greit, žinai, kėliau šį. Šiškis gerai. Viskas čia gerai, pašras labai gerai veikia. Viskas, ko reikia, tai puikiai nusiteikti. Thank you.
A jį žuvės? Yra. Markė. Šaunuolė, daug vyro apgaudė. Aplodismentai. Bet mokė tos ir tiesi. Svoris didėja. Kol kas tai daugiau, čia kiek šeši. Mm-hmm.
8, 9, 9, 9. Nu. Nu, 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 4, 9, 7, 5. Ce-am zis? Juhina nu-i ne-a lucrat, dar că ia cu ce. Palik dabar, tai gal nepamatysi. Pala, pala, daug. Ir kas ten į per lavombą? Ne. Laibėjo, aš jau matau kas. Gerai tas. Kiek jis? 13, ne?
8, bus gerai. O, o papa. 9, 4, 6, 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
Nu, Slavka, dabar tupi. Kol kas ne. Ką turim? O, šeši. Šeši, keturi, šeši, penki. Šeši, keturi, šeši, penki. Šeši, keturi. Opa. Nice. Ne, nebus didės. Ne. Ateik biškį. Jūs antri! Ne per sektorių, per visą. Yeah.
vietą Evaldas Adomavičius ir Algirdas Jauga. Ką? Ai, svoris, svoris, rimta. Atsiprašom, kitais metais nepasimestim. Dabar jau svorė būtų. Dabar nupinketokas svoris. Šeštoji vieta. Laurynas Pripeika ir Evaldas Mikalauskas. 14 kilogramų. Penktoji vieta. Penktoji vieta. Prašom prieiti penktą vietą. Edvardas Čepinskas ir Karolis Stakutis. 16 kilogramų. Prašom prieiti penktą vietą. Gerom, bet visi. A 9 gramus. Tai jis aktoriais kodis. Tai nes aktoriais. Ketvirta vieta. Sergejus Laninas ir Tadas Gustaitis. Ai, nu, bendram. Dabar didžiausia žuvi. Didžiausia žuvi. Juozas Barsys. Juozuk, mažiausia lyn pagavo, čia nesenė dabar. Dabar didžiausia. Sakas įdomės. Muntriau. Nu, traukėk į galą, atsisukės. Davink į beriuką. Koks svoris? Svoris. 0,8. 7. 8, 2, 5. Gerai, dabar prieikim prie prizinį. Egdūnas Šimkus ir Irmas Esnika. Trečia vieta. 13, 7. Irmantas Nika. Палок. Opa! O? Nu, samoro yra. Slavomir. Atsimės iš mūsų. Stengimės. Dėkui. Duvanėlis. Ačiū jums. Kas dar pasvaldas? Ne, tikrai vieta. Palaukim. Pai, palaukim. Diškė. Nu, šypsimės. Slavka. Daro. Gerai, ačiū. Nu ir pirmoji vieta. Šiandien daugiausiai sugaudė žmonės. Vėjas Butkos ir Klaudijus Nazarovas. Ir mergiai, kad yra. Ir mergiai, kad yra.
Ir norim apdovanoti jauniausią dalyvę Pauliną Saveikytę. Kalpam. Da, biš. Čia jūs pasipaudžiu. Nu kon, sūris. Nu kon, pasipaudžiu. Kodėl tas tau kaip tik reikėjo, nu? Dešimt, gerą. Daug dyvinę. Skirtumas, ne? 300 gramų kaputinių pagavant. Tai jo. Du nieko, antrą vietą irgi nebuvo. Visada yra kur tobulėti. Kai naujas telkinys ir pirmą kartą žvejojant. Kaip jaučiatės vyrai? Lėmė. Pakilė. Pakilėtai šaunuoliai. Taip ir reikia jaustis, o kaip ne. Nu tai. Ko norėjom, to ir gavom.